Labas vakaras. Labą vakarą. Andriu. Kaip aš, mes atvažiavome čia pas jūs, mes pažiūrėjome jūsų štabas, kaip jau ir švenčia jūsų pergalė. Kokie rezultatai? Jūs žinot, turbūt jau gaunant rezultatus iš rinkiminių apylinkų. Koks dabar rezultatas? Mes žiūrėjom VRK duomenys, kada atvažiavom čia. Jūs pirmavot, pas jūs buvo surinkta 74% balsavusi, už jūs balsavo. Gal jūs turite kitų duomenys? Rezultatas panašus, 72%. Tai. Pasakykit, koks jausmas iš tiesų, tendencija rodo, kad jūs laimėsit. Jūs tapsit Seimo narių, Prienų Birštono žmonių dėka. Ir pasakykit, kaip jūs vertinat žmonių pasitikėjimus ir kodėl jūs manot žmonės jums, jaunam žmogui, tokį pasitikėjimą, kaip davėm tokį jau patikėjo. Kodėl? Tai visų pirma, norėčiau padėkoti Prienų ir Birštono krašto žmonėm, kad jie manim pasitikėjo, mane išrinko. 99% kad išrinko, o pasitikėjimą tikriausiai įgijau, aišku, ne paslaptis ir tėčio yra didelis indėlis, ir komandos tikrai puikus darbas, ir šiuose Seimo rinkimuose buvo labai dažnai kalbama, kad reikia jauniems, tai aš manau, kad papuoliau ant tos bangos, kad esu jau iš jaunesnės kartos kaip atstovas. O jūs tikėjot, kad tokių pakankamai jau didelių skirtumų antrame etape laimėsit? Kaip ir pirmam etape netikėjau, taip ir antram netikėjau, kad tikrai bus toks didelis pasitikėjimas manimi. Pasakykit, iš tiesų, jūs kaip ir užkrauna savo ant pečių labai didelį naštą. Jūs tampat žmonių atstovų Seime. Aišku, jūs ten apie įstatymus galvosit, dalyvausit kokio tai darbe koalicijos, kaip jūs sakėt, turbūt socialdemokratų koalicijai busit frakcijoj, bet iš tiesų jūs kaip tai busit atsakingas prie žmonės čia vietoj. Tai kaip jūs bandysit atstovauti Seime žmonės, vietinius? Ne visą Lietuvą, tai kaip Seime narys, o vietinius žmonės. Tai ne Seime atstovausiu, atstovausiu Prienuose. Gerai, matot, kaip iš kartais įsukat, tvarkoj. Ir tikiu tai, kad nepamirškim, kad Prienai neturėjo visus metus Seimo nario. Ir spėju, kad problemų yra susikaupę labai daug ir bus pradžioje tikrai daug darbo. A kaip jūs manot, kaip čia problemų šitą spręsti? Aš suvokiu taip, ateinat į kokį tai kabinetą ten didelį ministerį, sakot, žinot, kas aš toks? Tvarkykitės. Ar kaip tai, yra kokie tai metodai, lobizmas, tenai, pokalbiai, įrodinėjimai, nes kaip čia daroma iš tiesų? Yra metodai. Metodai. A jūs susipažinęs su jais? Taip. Kai kurio žinau, tai tėtis buvo Seimo narys. Supratau, tai tėtis kaip skai padėt. Taip, iš tiesų kraštui mūsų reikia. Trupučiuk pagal, pirmas, kada aš kalbėjau su žmonėmis ir su savivaldybėje, su administracija, jie sakė, kad kas nebus Seimo narių išrinktas nuo mūsų krašto, pirmas bus prašymas toks. Reikia kad tai pabandyti padaryti, kad pajamų mokesčių padidėtų procentas, kuris atitektų Prienų kraštui, prie savivaldybei, didesnis. Tai kad Birštonas turi pakankamas, kad jis taip procentą viską. Birštonas yra kurortinis miestas. O Prienai vis dėlto palyginti su kitomis savivaldybėmis labai tokio menka. Tai ar jeigu prisiminsim debatus, aš buvau užsiminęs, kad Prienai turi labai mažą biudžetą. Taip. Jeigu kiek yra dotuojamas iš skiriama lėšų Prienų, tai jis yra Prienų savivaldybė ketvirta nuo galo. Tai reikia stengtis nors į viduriuką Lietuvos mūsų. Jūs manot, pavyks? Reikia stengtis ir pavyks. Supratau. Kaip jūsų komanda, taip jūs, ar komanda jūs, kaip jūs rinkot komandą iš tiesų, pasakykit? Ar čia nuo tėvo palikimas liko, ar jūs vis dėlto rinkot kokią tai savo komandą? Kokie žmonės jūs supa? Didžioji dalis yra tėčio komanda. Nes mes ją pažįstam jau 11 metų, ją pasitikim. Ir su ją dirbam. Sakykit, o ateity, kada jau, kaip jūs sakėt, pats jau turbūt 100% tapsit socialdemokratų, ar kokie tai santykiai su Prienų skiriami bus, jūs bandysit čia kaip tai sitvirtinti, ar kaip, kokie žingsniai tolimesni? Jeigu būsiu socialdemokratas, būsiu Prienų skiriaus narys. Būsit Prienų skiriaus narys. Narys,
Dėl... Tai pagal statutą 2 metus turi būti narys. Supratau, o paskui jau... O paskui, jeigu žmonės iškels, gali. Supratau, viskas aišku. Tai iš tiesų, kaip čia paklaus, kad tai būtų... Dabar... Tiesiai šviesi? Ne, tiesiai šviesi, taip. Iki rinkimų iš tiesų daug žmonių kalbėjo, kad gerai, kad vat, eina jaunas žmogus, visa kita, bet kada vat, jau sulaimit jūs, nu, pasakysim, tai beveik laimėjot, tai kai kurie sako, nu, dar pagalvosim, a kaipgi vis dėlto jis sugebės mus atstovauti labai gerai. Tai kad, nu, neatvažiuos jis, kad jisim čia kokį tai pastovi, kiekvieną dieną negalės būti čia. Negalės būti. Ten sėdės. Tai kaip jis mums, ar jūs komandą savo turėsit čia, tu padėjėjų, kurie dirbs su žmonėmis, kad žmonių labai daug bus, norinčių paklausti, paprašyti, ką tai. Ar jūs jau numatėt kokie tai sprendimus? Dar noriu pastebėti, kas be būtų išrinktas, ar gerbiamas Alvydas, ar aš, vis tiek turėtų sėdėti ten. Taip. Būtų tik tai tam tikros dienos, tiksliau viena diena ir valandos, kada... Jisai priminėja Seimo narys rajonės žmonės. Komanda jau yra 50% surinkta, yra tik tai struktūra, gali būti, kad truputį keisės nuo tėčio, pas tėti buvo padėjai tik tai Prienų mieste. Aš planuoju truputį paskaidyti po rajoną, nes nepaslaptis su autobusais yra problema su privažiavimu. Tai yra tokie, kurie nutolia kraštai, kaip Stakliškės, Veiveriai. Gali būti, kad ten atsiras irgi padėjai. Bet žiūrint iš jūsų, aš nelabai nematau tokio, kad tai labai audringo, nu, kad jis jums šventimo, netgi tokio dvasinio, kad vat jūs laimėjot. Kaip tai jūs santūriai labai priimat viską? Vienas etapas baigėsi, kitas prasideda, dar sunkesnis. Supratau. Nu kągi, sėkmės tam kitam etape ir aš manau, kad mūsų kraštas su jūsų pagalba ir kad jūsų komandos pagalba gyvens geriau. Ačiū labai. Sveikinu. Stengsimės, kad būtų visiems gerai. Ačiū.